atgal grįžtam jo, grįžtam į Vilnių iš renginio. Renginio, jo, visai smagus renginys, faini žmonės. Aha, rimtai tik pradėjo. Tai, aktyvus žmonės. Aktyvus žmonės ir šita transliacija tai buvo mano idėja, kadangi turiu garbę sėdėti kartu su Evgeniju, kartu važiuoti atgal į Vilnių ir turim 2 valandas, tai tikrai... Nu, noriu... tu manęs negerbi 2 valandas, Tai tiesiog norint išnaudoti šitą laiką, pagalvojau mūsų pokalbį padaryti viešu, oficialiu, visiems žinomu ir girdimu. Ir viena iš tų temų, kuri man va šiandien, vienas iš klausimų, kurį šiandien ir atsakys, tai yra Evgenijus placebas. Visi tikrai daugiau mažiau žino, kas tai yra placebas, kaip jisai veikia. Tačiau aš tą žodį placebas ir patį konceptą noriu perkelti dabar į verslą, nes šiandien va, daug bendravom su žmonėmis, kurie turi savo verslus ar nori turėti savo verslą. Ir tiesiog, Evgenijau, kas yra placebas versle? Ar placebo efektas versle? Kaip tai paaiškinti, kaip turi būti teisinga iš tikrųjų? Nu čia tu gerai, taip, iš tikrųjų įdomus, jo, placebas, tai, sakykime, kaip tos tabletės, ne, kaip sako, pasirink tabletę, tada bus gerai, nu tam vėlina kažką, lyg mėgoti ar papūs kaip matricai, ne, labai tas įdomus dalykas. Ir placebo tai yra, įdomu, kokiam kontekstu tu nori sužinoti, ar tam, kad iš tikrųjų to nėra, ar tam iš tikrųjų, kad mes ieškom to, kas nebeveikia. Nu, sakykime, o tas domai, kokiam kontekstu tu tada naudoji, nes labai... Kontekstas yra tas, kad žmonės, daugumą žmonių, kurie tenais buvo, iš jų klausimų, jis apsidarė įspūdis, kad jie visi atėjo išgirsti, žinai, vat pasakyk man, vat dabar pasakyk man, kokį ten žodį auksinį, žinai, ar kažkokį tai judesį, kuris man užtikrintų ten normus rezultatus. Supratau. Jo, aš iš tikrųjų, nu, galim analizuoti, iš kur pas mus tai įdėkta. Aš pertrauksiu tave. Labai tą placebo efektą mums pasąmoningai sustiprino tas filmas, kur kažkoks išgeria tabletės. Ne tabletės, o... Nu, vaisius kažkokis geria. Draugos dėsmės ar koks? Ne, įraš. Ai, kur... Su Bradley Cooper. Jo, Bradley Cooper, jo, kaip jis vadinasi. Jo, kuris gerdavo ir pagreitėdavo jisai. Taip. Nu, ten smegenys, ten 10 kartų. Gal taip ir vadinosi tas filmas? Nu, ne, nežinau. Na, vienu žodžiu, bet tas, va, žinai. Tai va, ar iš tikrųjų tokie dalykai egzistuoja placebo efektai? Placebo. Jo, nu, iš tikrųjų. Pasakysiu, tai mano realybė, mano praktika, mano patirtis rodo, kad mes iš tikrųjų ieškom nebūtų dalykų. Mes nenorėdami pripažinti realių faktų, nenorėdami skaičiuoti, matuoti. Mes ieškome kažko tokio, kaip tu sakai, vat aš toj sužinosiu kažką tai vat paslapti ir pas mane nupirks 100 iš 100 klientų. Tiesiog vat, nu vat aš tiesiog nežinau kažkokios paslapties. Arba vat aš toj rasiu tą nišą, nu vat nišą kažkaip produktą, arba nežinau, prekybvietės vietą, arba tai restoranų ir viskas. Tai viskas spręs. Nereikės nei komandos, nereikės nei taupyti pinigų, nei didinti pardavimus, nei užsiimti marketingų, tiesiog toks viskas, Ir, nu, tu tai vadini jo, kad visi ieško tos tabletės, kurie atsieit, vat, nai, o jos nėra. Ir žmogui labai kažkodėl sudėtinga pripažinti, kad, nu, reikia tiesiog daryti. Kad tu gali padaryti, gauti rezultatą tik tada, kada tu daug padarai. Daug padarai, tai nedaug dirbi arba labai užimtas, arba dirbi 15 valandų, ne. Nes tu supranta, kad milijardieriai negali dirbti 10 000 valandų per parą, kad uždirbti tos pinigus. Jie kažką suvokia, bet jie visgi padaro, tai jie pasiekia rezultatą. Ir jeigu taip tęsti tą liniją, nu tai jeigu milijardierius nori uždirbti milijardą, tai jis ką daro? Jis, nu, sakykime, lavina save, auga, bet jisai neieško tabletės, jis sako, jeigu aš vienas, galiu dirbti vienas, nu, kioskas su vienu kiosku, prekybos kiosku, tai jeigu aš pasamdysiu 10 žmonių ir didėsiu 10 kioskų, aš duosiu dalį jiem ir dalį man. Ir aš iš kitų sekančių 10 kioskų uždirbsiu kaip iš 3 savo. O, jeigu aš darysiu 100 kioskų, kioskas galima lietuviškas? Taip, okei. Tai uždirbsiu kaip iš 30, o jeigu 100, o jeigu 1000 ir taip toliau. Tai yra ir įdarbina kitus žmonės, sukuris valdymo sistemą ir taip toliau. Tai yra esmė. Pas mus tai vadina kaip
kapitalizmas, išnaudojimas kitų žmonių, ne kiek yra paranoja šito komunizmo, socializmo tie. O tu koks volačius ten išnaudoji, važinėjai su BMW, o kiti dirba už kapeikas. Įdomi, ne? Kaip suformuota. Tai jeigu tau nepatinka dirbti tam žmogui, eik, dirb pats, arba įdarbink jį, arba, nu nežinau tada, gyvenk miške. Keista, ne? Bet būtent, nu, turbūt žinutė, turbūt ne šiandien mūsų, kad nu nėra placebo, nėra paslapties, jokios paslapties nėra. Taip, yra be galo daug žinių, instrumentų, vertybių, formavimas komandos, formavimas savo smegenų, efektyvumas, laiko valdymas ir taip toliau, taip toliau. Yra, bet tie paprasti dalykai, jūs šiais mės visi juos žino. Kaip mes sakom, jeigu kiekvienas iš jūsų, kas žiūri mus, padarys tai, ką žino, padarys, o tą, ką žino, reikia padaryti. Reikia keltis ryte, bėgti krosą, maitintis sveikai, gerti sultis, sportuoti sporto klube, skaityti knygas, taip toliau, nešvaistyti laiko. Jei bendrausiu su tais žmonėmis, kurie tempia žemyn, bendrausiu, kuris tempia aukštyn, visi žino tai. Ir jeigu mes 100% darysim, to bus gana, kad jūs pasiektumėt 1000 kartų daugiau, negu jūs dabar turite. Gerai, žiūrėk, bet iš to, ką tu dabar pasakėjai, tai reiškia, kad čia dabar akmuo į tavo daržą yra, nes tu vedi mokymus, nu. Ir tu sakai, tarsi, vos net, jums nereikia mokymų, jums tiesiog tenka padaryti tai, ką jūs žino. Aš to taip sakau. Aš niekada nemeluoju. Nes mane pagrindinis dalykas, ko? Gal dėl to mes taip išaugom greit, tokia mes dideli ir taip toliau. Ir tokia fainė. Nežinau, ar gerai girdit pas mūsų mobilyje. Aš padedu tiem, kurie dar šito nesuprato. Mano tikslas, žiūrėkite, kodėl pas mane yra www.išmokykla.lt. Nes aš noriu išmokinti, aš nenoriu mokinti. Nes būtent taip jūs ir sako, atskleisi pardavimų paslaptį, kokią nors pardavimų formulę. Rakėtų, nėra, tai yra baušėtas, neegzistuoja to. Bet labai patogu monetizuoti, uždirbti, nes dar čia bus, dar patobulinti, dar kažką. Man neįdomu, jūs paversti sektantų. Aš ne religinėme organizacija. Oho, jie. Rodo negalvoja niekada, ne? Bet toks... Aš ne lygiai organizacija, man reikia sėkėjų pasiekėjų. Taip, jeigu esame kartu su manimi, aš tik džiaugiuosi ir laimingas. Jeigu jūs tokias vartybės propaguojate, žinoma, aš taip sakau, kaip aš laimingas. Bet iš esmės, mano tikslas užduotis išmokinti žmogų, nes taip aš daugiau pasieksiu. Nes jeigu aš išmokinsiu jūs, jūs patys darysite, jūs sudarbinsite, padėsite tūkstančių žmonių, taip mano žinutė dais daugiau. Jeigu aš žiūrėčiau kaip į save, be abejo, sakyčiau, atskleisiu, pasakysiu, la, dar ne viskas, jūs dar nepasiruošę, jūs dar nežinot. Nu čia jau kaip tikra. Nu va, labai gerai tomas, visiškai tai, absoliučiai. Ir aš tiesiog tik tai padedu, tai, suprasi. Nebūna lengvai, kartu reikia pas mane 2 metus mokytis, visose kursus, kad paskui suprasi. Lemba, aš galiu savo gyvenimą, ne man nereikia nieko, ir vienios. Aš sakau, aleluja, aleluja. Ir tu išlaisintas, ar kaip ten sakasi. Palaimintas. Iš tikrųjų. Ir mes visi tokie. O jau paskui jau tiesiog ta aplinka, nuolatinis mokymas, jis tai yra būtinybė, jeigu nori daug. Čia tiesiog. Ir tada nuošiai gal aš tinku kažką. Bet aš niekada netinku pasavę. Ir aš džiaugiuosi. Aš tiesiog, kad tu kitiem būna gėda, pradeda varyti, pas šitą pasimašino tavaro. Nu, nesąmonė eina pas kitą. Jis nesupranta, nes taip ir turi būti. Simple. Todėl aš drąsus kalbėti, todėl žinau, gal todėl rezultatas tau. Nes reikia žiūrėti žmogų, reikia galėti žmogų, ko reikia. Jums reikia suprasti. Iš esmės, jūs žinote 9%. Jūs reikia suprasti. Bet kartais tu 10%, žinai kaip, va tai gumim verslą, ne, tabletę. Irgi va šito dalyko, bet čia ne tabletė, čia suvokimas. Jūs supratote, kad verslas, kaip ir automobilis, kaip ir žmogaus organizmas, jeigu jis nefunkcionuoja 100%, tai yra, jeigu jis nėra padarytas, jis neveiks iš vis. Supranot? Jeigu, pavyzdžiui, pas jūs, nu nežinau, nedaug dėlė, atsisakė šios organas, jūs mirsit. Nors tas organas galbūt yra tai 1% jūsų kūno. Atrodo, gerai, tegul 90% funkcionuoja. Negali. Gali, negali. O taip yra, ir versas taip pat. Atrodo, jūs padarėt pas jūs tarkim ten. Parduotuvė, viskas gerai, fainai, ir prekės. O pas jūs kokio nors dalyko, vieno, dviejų nėra, ir tas pats, kas nieko nėra. Ir žmonių būna šokiruoti, ir kai aš koreguoju verslus, jis sako, nu aš to suprantu, už ką tau mokėti, bet sako, pas tave X2, ir tu turi strategiją 5 metam turiu, ir pas tave viskas aišku, jo,
A vat už tą ir moki. Bet tai tik patarimas. Ha, tai yra tas procentas. Nu, čia tas vat sunkus dalykas. Vis dar yra žmonių, kurie mano, kad vat tas kalbėjimas, tie visi dalykai, jie turi būti nemokami. Tas žinai, ne, žiūrėk, aš tarp kitko atkalbėjau dabar su dar vienais jo partneriais, būsimais, kad aš sakiau, kad aš noriu, aš kažkada sakiau 100 verslų, bet pasakysiu, tarp kitko galite padėkoti negatyviam atsiliepimui, apie tai, nu, ten visiškas melas, absoliučiai, aš galėčiau paneigti visišką teismą namėti, reikėtų gal tai padaryti, ir man rekomenduoja teisininkai, bet nu, aš palieku tai spręsti, žiūrėkit, joks dalykas, aš turėjau tokį projektą, nu, padaryt 100 verslų, padėti lietuviams, kur tai šimtą verslų, aš galiu tą. Aš galiu davęs iki rezultatą, pirmą pradavimą, startupą, kad ką. Galiu. Bet, žiūrėkit, kokia idėja. Ir mane, nesimai, aš kalbėjau su naujais partneriais, aš dabar padarysiu šimtą verslų, bet jie bus visi man. Man, nu, žmonės nenori. Nu, žmonės nenori. Jie nenori mokėti, jie kaltina kitus, nenorėtų, jie nori tos placebo, tos tabletės. Ir žiūrėkit, aš kalbu. Ir sako, tu nenori mums tiesiog sukurti tą verslą. Nu, mes to sumokėsim, kiek tu tik nori. 10 ar ten kaip nori, 1000. Bet reikia, tai sakau, aš nesijėmu, kodėl? Sakau, aš turėjau vieną patirtį ir ačiū tai patirčiai. Sakau, aš vedžiau tą verslą ir viskas vyko, mes organizavom klientus, mes organizavom darbuotojus, buvo didelė problema, yra daug, daug, automatizavom, tai kad paspaudėme, kad tau krenta klientai, krenta darbuotojai, mes viską tą padarėm, yra faktai, ir ties to ir buvo susitarta. Bet žmogus, ir sakau, okei, okay, darbuokis pats, viskas. Ir žmogus paskui nesidarbavo, negalėjo, gal nebuvo pasiruošęs, gal galėjo tisipirko nedarą, kad tu pratysi, aš dar ne viskas suprantu. Jam nepavyko. Ir sako, a, tai tu mane padarysi. Ir aš supratau, kad nu, dauguma žmonių nu, be mano pagalbos, jie negali taip greit, a mokėti nepasiruošė. Tu tarkim to mokėti man, ten, žinai, metus yra pusantro. Versas auga, pinigai uždirbami, man keista, kodėl nenori dalintis, ne? Kodėl? Tai ir aš supratau, su ko aš nenoriu daryti. Aš nenoriu. Arba aš einu į dolę, nu, tai yra į dalininkus, į akcininkus, 20% dalys mano versą ir aš tada kaip už savo kovoju ir aš su jumis ir aš jūs viską padarysiu. Arba man reikia. Arba labai jau mano sąmoningi mokiniai, geri, kur tikrai. Nu, okei, bet čia nu, labai sunku pataikyti. Nes nu, galit padėkoti visi, kas nori sulaukti iš manos pagalbos, kad aš to nedarau, galit padėkoti. Atsiliepimą. Nors, aišku, yra puikių atsiliepimų ir aš dėkingas už tai ir iš tikrųjų laukiu. Ir jeigu norite dar daugiau turi naudoti, tai rašykite atsiliepimą. Ne, ja, tu mai ne pro Lenkiją, pro Betlių atskai, kad pro Marijampolį, iš Marijampolės važiuoju. Jau, gera mintis, rašykite, atsiųskite mums video atsiliepimą, paštą parašysiu čia. Ir apie mokymus, apie Evgenijos mokymus, apie tas žinias, kurias jisai davė. Jo, pavyzdžiui, ką suvokit, pažiūrėkite. Patį galingiausią, aštriausią suvokimą, kurį jūs gavote žiūrėdami mane. Nu, tarkai, vat šitas, kas buvo, nu, tai yra vau. Vat šitas man taip, fainai. Tiesiog, vat, įrašykite video atsiliepimą, duosim dovaną. Duosim visų mokymus. Galėsite įsirinkti iki 100 eurų vertės, bet kokius mokymus, jeigu įrašysit video atsiliepimą. Tiesiog įrašykite ir atsiųskite į paštą, arba įkelkite į YouTube'o, mes, nu, prasisiųsim iš YouTube'o. Pas save arba pas mus, va, tai. Dabar rašau, žinai. Gerai. Geras kelias, nerealiai. Padarės, kai aš tai važiavau, čia turbūt jūs, nežinau, 3 metus kelias. Gal dabar einam į Instagramą pakalbėti? Užtenka čia jau. A, davai. Gerai, draugai, pereikite Instagramą, tu parašai. Jo, ir Instagrame širdutai, laikai, žmolai. Žinai, ką padaryti? Įdėk Telegramo nuorodą. Telegramo nuorodą? Kur aš atnešu. TNP ir tas iš mokykla. Gerai. Ten yra. Kažkur, iki. Bet ne, ne iš jų palauk, čia ne, dabar. Tai man reikia įsijungti į savo telefoną. Pasakyk, kas tam telegramą. Žiūrėkit, mes dabar padarėm tokį naują, palauk, man tai vyrinu turbūt atrasti. Čia reikia pagal to. Nu, draugai, sekundė, pakentėkit, žinau, sekmadienis. Kažkam nepatinka, ką čia šnekat, bet manau, kas žino su manimi, išgirdo tą žinutę. Mes dabar padarėm tokį dalyką. Tokį dalyką, kaip Telegramo kanalą. Kodėl Telegramas? Telegramas tai yra kaip messengeris, kaip Viberis, kaip WhatsAppas, bet jame yra kanalas, kuris gali būti ir 200 000 žmonių. Ten mes dėsime naudingą turinį. Video, laiškus, patarimus, ten, citatas, taip toliau. Tam, kad jūs neprarastumėt motivacijos, gautumėt žinių iš kart čia dabar. Kodėl yra gerai? Nes telefone yra messengeris. Jūs iš kart matote, kad atėjo ir spaudžiat ir skaitot.
turiu ir motivaciją kasdieninę. Todėl virginis dabar įdės, tu žodai? Na, įdėjai. Matote, yra. Paspauskite. Ai, taip, o kam tu parašiai žodį pasiimti? Gali neveikti šiuo nuorodą. Ne, ne, veiks viskas. Veiks? Veiks? Tikrai? Taip. Gerai. Tai tiesiog paspauskite, prisijunkite telegramą ir nu, mes pakviesim. Tiesiog reikia tik, o kaip ten reikia telefoną kažką įvesti? Nu, tai, nu, tai susitvarkysit. Jo, susitvarkysit, tiesiog padarykit, tai yra bus čia ir dabar. Nes dabar naujovė, reikia viskas daryti, kas, nu, kas šio laiką, šio, kas nauja. Ir labai fainai bus tik iškart ryšį palaikyti. Gausit visas naujausias žinias. Ir apie kažkokios tai paskaitas, apie mūsų pasiekimus, taip toliau, viskas susijęs su manimi, su iš mokykla. Ok? Gerai, visio, dabar perėjom Instagramą, mes šis bandom išnaudoti socialinę mediją. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū už laikus, pasidarykite. Iki. Okay.